Kėdainių miesto seniūnija pirmadienį pradėjo dalinti maisto paketus labiausiai nepasiturintiems gyventojams. Žmonės, kuriems priklauso minėti daviniai, galės juos atsiimti visą šią savaitę. Šią mėnesį turim 548 šeimas pagal sąrašą, iš viso 1020 paketų. Pirma diena visą laiką būna aktyviausia. Pasiėmė daugiau kaip trečdalis, o dabar jau esam išdalinę apie pusę. Pirmą dieną tai buvo nutysusi ilgai ilgiausia eilė. Šiuo metu mažėja. Dalinsim rytoj, tai yra trečiadienį, ketvirtadienį, penktadienį dar nuo 9 iki 12 valandos. Visų maloniai prašom ateiti pasiimti. Socialinio darbo specialistė teigė, kad vargingiau gyvenantis kraštiečiai visuomet džiaugiasi gavę maisto davinį. Šį kartą bene labiausiai žmonės turėtų nudžiuginti skumbrės konservai. Taip pat žmonės gaus cukraus, konservuotų pupelių, makaronų, konservuotos burokėlių sriubos, avižinių sausainių pakelį, avižinių bei grikių kruopų pakelį, konservuotų daržovių sriubos. Iš viso davinį sudaro šie 9 produktai.